Kristina, iš tiesų tavo vardas ir pavardė praktiškai neatsiejama nuo epiteto vestuvių planuotoja. Daug metų dirbdama šitoje srityje, tu gali atsakyti mano tokį klausimą, ar egzistuoja tokia sąvoka kaip vestuvių mada? Be abejo, prieš 20 metų buvo neįsivaizduojama šventė be didžiulės užstalės, būtinai bendros užstalės, be beprotiško kiekio maisto, be tikrai daug kilogramų baltos mišrainės, žuvų įdarytų, keptų, virtų, marinuotų, visiškai visokių silkių taip pat turėjo būti nemažiau 6 rūšių. Buvo toks laikas, buvo tokia mada. Buvo, kai vestuviniai muzikantai turėjo išlydėti jaunavedžius ir iš namų ir būti labai daug tų, nežinau, kaip ten, maršų, arkų įvairiausių, per kurias reikėdavo praeiti. Po truputėlį visas tas keitėsi ir nemažėjo galbūt to šventės, bet jos tiesiog kokybiškėjo. Didžiausia vertybė, aišku, yra įspūdis, kur tu nenupirksi, ar ne? Maistą tu suvalgysi ir tu pamiršai, ką tu valgiai. Skanu, neskanu. O didžiausia dovana, sakykime, ar ne, savo svečiam, tai yra įspūdis, ką jie išsineš iš to šventės. Vieniem yra labai labai svarbi išliekamąją vertę turinti fotografiją, ar ne? Tai visą laiką siūlom taupyti kažkokiose kitose vietose, bet rinktis jau tą fotomenininką, kurio nu, labai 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 norisi. Kažkam reikalinga vaizdo medžiaga. Vėlgi, tada netaupykit būtent šitoje vietoje. Jeigu labai labai svarbu yra turėti labai daug degtinės, na, tada atsisakom kitų dalykų ir imam tą šnapsą tiek, kiek jo jau reikia, kad būtų visi iš tikrųjų užganėdinti. Jeigu svarbi muzika, vėlgi, tada galbūt geriau viską tą skirt muzikantam. Kažkuri nuotaka neįsivaizduoja savo šventės be ypatingai gražiai išpoštos bažnyčios išdabintos stalų, viso to tikrai apdėta, pridengta ir primerkta gėlių. Tada renkamės puošybą. O Kristina, jeigu aš tarkim pats nuspręšiu, sakyčiau, vat, noriu pradėti švenčių organizavimo veiklą. Nuo ko man reikėtų pradėti? Nu, pradžiai reikėtų nueiti pas psichiatrą ir pasitikrinti, ar tikrai viskas gerai, nes verslas tai nėra paprastas. Ne dėl to, kad jis yra sunkus fiziškai labai, nors fizinių jėgų iš ties mums reikia kartais labai labai daug, nes ne viena para būna nemiegota, bet galbūt kantrybės ir mokėjimo jau dabar to išmokom bendrauti su jaunavedžiais, po to su jų tėvais, nes labai dažnai būna, kad to, ko nori jauni žmonės, visiškai netitinka tėvelių norų. Tai, kas tinka tėveliam ir jaunavedžiam, krikštamotė įsikiša ir sako, na, vaikai, taip nesidaro. Taip niekada nebuvo ir taip niekada nebus, kol aš būsiu gyva. Na ir tenka bendrauti, sulaviruoti tarp šeimų, tarp kartų ypatingai. Pirmiausia, reikia savęs paklausti, ar aš tikrai noriu tą daryti. Čia toks net, aš nežinau, ar tai pavadinti verslu. Tai iš tikrųjų, tai yra kūrybinis darbas. Tai reikia gyventi tuo. Iš tiesų, tu turi tuo gyventi. Ten, jeigu tu pradėsi pirmiausia skaičiuoti, aha, čia vat, gal man ar apsimoka. Ne, čia, nu, vat, kaip aš ir juokau, reikia būti truputėlį išprotėjusi. Iš ties vestuvės yra diagnozė, sakyčiau, ypatingai nuotakom. Moteriai tai yra labai svarbi šventė, labai, nu, labai ypatinga šventė. Jos visos nori būti pačios. Ir net nežinau, matyt, prieš tą dieną jos net nesuvokė, kad jos tokios pačios ypatingosios ir bus. Kitaip ir būti tiesiog negali. Ir ar tai bus pati naujausia suknelė iš pačios naujausios kolekcijos, ar jinai bus 10 metų senumo, tik tai perjuosta, tarkim, kitos spalvos šilkinių kaspinų, vis tiek ta mergina bus pati ypatingiausia tą dieną. Mes pro duris į bažnyčią įleidžiame nuotaką ir jau abidvi įsitempusios matome, kad virpa blakstienos, jau matom, kad jaudinasi mamos, tėtės, dėdės, žmonės net nesivalo ašarų iš tikrųjų, nes na, labai jautru, labai būna gražu. Iš tikrųjų, speciali muzika sukurta bažnyčioj, kažkokia atmosfera, puošyba, na tai veikia mistiškai. Ir po šiai dienai mūsų abi veikia lygiai taip pat. Nes kiekvieną kartą tu darai atskirai, tu darai tik tai tam žmogui, ne tai, kad maždaug, nu, bet yra šablonas, jau mes šitą praėjom, nu, ir leidžiam per visur. Tu kiekvieną kartą tu kuri atskirai tam žmogui, tai porai, gal daugiau tai nuotakai, taip. Nes šventė jo, kaip ir sakė Kristina, tai yra moterų šventė ta diena, nes jeigu jinai bus laiminga, tai
jaunikis, kaip čia dabar jį pavadinti, ar ne, tai jaunikis, jis bus labai laimingas, svarbiausia, kad jai yra viskas gerai. O šiaip ar pasitaiko tokių situacijų, kai ateina du žmonės ir sako, vat, jis man pasipiršo, mes norim planuoti savo vestuvės. Nuo ko mums reikėtų pradėti, kad jūs sudėliotumėt būtent pirmosius taškus, ar dažnai tai pasitinka? Beveik visą laiką, nuolat. Pas mus ir ateina poros, kurios žengia va tą žingsnį, o dažnai ateina net ir tos, kurios dar to žingsnio nežengia. Jie ateina klausti, kaip padaryti, kad jie galėtų susituokti Palangoj, Klaipėdoj. Ir mes dirbam kaip normalus infocentras, kuris aiškina, kad kur galima nešti pareiškimus, kada galima, kur turi būti registracija ir taip toliau, kokiu dokumentu reikia bažnyčiai. Ir visą tą mes darom, be abejo. Labai dažnai būna pokalbis, kurį mes dėliojom nuo klausimo, koks yra biudžetas. Kadangi pagal biudžetą išties gali pasiūlyti nuo vietų iki muzikos, fotografų, operatorių, kažkokių šou naktinių mašinų ir viso to. Tai galbūt pirmiausia, mes padedam protingai sudėlioti ir ištraukti, kas jiems yra svarbiausia, tai jų šventėje. Aišku, labai dažnas mūsų būna siūlymas, kai yra ne pas didžiausias biudžetas, kad nekvieskite jūs visų tetų, dėdžių ir tolimųjų giminaičių, kurių jūs net nematė tikriausiai arba matė prieš metų 10 jaunystėje per kažkieno laidotuvės. O, mylėjai, nueikite į bažnyčią, nes tai yra pats svarbiausias aktas. Pasidarykite toj bažnyčioj šventę, na, ypatinga, nes iš tikrųjų priesaika yra pats svarbiausias dalykas. Jeigu tai yra taip ir jautriausias, be abejo. Ir jeigu jūsų artimieji, jūsų tėvai, seneliai, draugai, jie iš tikrųjų yra bičiuliai tie, kurie tikri, jie ateis išgirsti tos jūsų to pasikeitimo priesaikom, o nelauks, kada jos pakviesite tiesiog pavalgyti ir pagerti. Nes vestuvės pirmoji eilė vis dėlto yra pati priesaika, ar ne? Po to pavaišinkite juos šampanu, tortu, nežinau, pyragėliais. Prie bažnyčios. Ir nerkit, lėkit, nes už tuos nedidelius pinigus dideliai šventei jūs galite turėti tobulą savaitę ar dvi, nežinau, Ispanijoje, Italijoje, Prancūzijoje, galų galia mūsų lietuviškoje Nidoje arba Palangoje, kur tas laikas tikrai bus nemažiau žavus. Visą laiką svečiai, jaunavidžiai, be abejo, jie yra... Kaip čia dabar gražiai išsireikšti, jie visą vakarą yra nejučiomis valdomi, ar ne? Nejučiomis jie yra visą laiką valdomi. Taip. Tai aišku, tai yra gera nuotaika, yra gera emocija ir žmonės tam pasiduoda. Jeigu jie pasiduoda tam valdymu, viskas tvarkoja, viskas eina taip, kaip turi būti. Bet mes valdom tą irgi protingai. Jeigu, tarkim, žmogus sėdi už stalo valandą, jis natūraliai po valandos jau pradės krūtėti, jis tai norės pakilti. Ir tada reikalingas tiesiog kažkoks tai lengvas pasiūlymas, kad vat, o dabar tenai galėtų būti tas ir tas. Ir jie taip noriai kyla nuo tų stalų, kad tarsime, valdymas vėlgi tai nėra nurodymas, kad jie dabar turi ar kalbėti, ar sakyti tostą, ar gert, ar dar kažką. Ne, niekada šito nebūna. Tiesiog mes pagal tai, kaip žmogus yra sutvertas, kaip mums būtų pačiom patogu, mes taip dėliojam šventės eigą. Dabar apskritai tos lietuviškos vestuvės, tikriausiai jos yra prisigraibusios po gabaliuką iš visų šalių tradicijų, iš amerikietiškų, iš galbūt lietuviškų senųjų kažkas yra likę. Pačios vestuvės stipriai keičiasi kaip reiškinys per kažkokią eigą metų, ar ne? Aš manau, kad keičiasi, aš ko gero galėčiau lyginti su savo vestuvėm, nes mano vestuvės prieš 20 metų buvo iš tikrųjų tradicinės. Dabar, kad aš jas žiūriu, man labai yra jokinga, iš tikrųjų jokinga ir. Ir labai gailiuosi, kad tada nebuvo jokių organizatorių, ar ne, tai buvo tradicinės, taip, vestuvės su visais piršlių pakorimais ten. Va, be abejo, mes dabar laikomės truputėlį kitų tradicijų. Pas mus šventėse, kas iš tikrųjų yra lygiai iš lietuviškų tradicinių, ar ne, tai tėvelių sutikimas, duona, druska ir vanduo, labai graži tradicija, man labai gražu. Šeimos žydinys. Tikrai vanduo, nedegtinė. Taip, ir degtinė, va, būtent. Šeimos židinys, kas irgi man labai gražu. Na, o toliau visa kita. Ir vėlgi šeimos židinys ne 12 nakties, kada jau visiems ta židinys nebereiškia nieko, kažkoks ten išypsintis daiktas nešamas yra per salę. Mes kažkaip skaitom, kad šeimos židinys turėtų būti pradžioj, kadangi tai yra toks lyg ir testinumas to, ką visi girdėjo bažnyčiai, tos priesaikos. Viena iš tokių galbūt pagrindinių naujų atėjusių tradicijų yra prie altoriaus į bažnyčią ateiti
nes su jaunikiu, kas pas mus Lietuvoje buvo iš tikrųjų visada įprasta ateiti, kad nuotaka atlydėtų tėtis. Mes labai dažnai siūlom, kad vis dėlto lydėtų ne tik tėtis, kad tai būtų ir mama, kad tai galbūt būtų ir sesė, ir brolis, kadangi, na, jeigu jau lydi, tai turėtų lydėti šeima. Be mamos kita, ta nuotaka niekaip nebūtų buvusi, ar ne? Ir kažkaip man tai yra gražiau. Rūtų vainikas pas mus yra jau tikrai pranykęs. Pritraukinėti tuos visus senus dalykus, kurie buvo tradiciniai, gyvenimas keičiasi. Iš tikrųjų keičiasi ir labai stipriai. Na, vadinasi, turim pasilikti, kas iš tikrųjų yra svarbu, manau, o tų visų tokių, kad tai buvo kažkada, reiktų gal atsisakyti, vis tiek visur turi būti logika. Nu, visur jinai turi būti. Lygiai tas pats, kaip ir, pavyzdžiui, mes geriau po santuokos sakramento bažnyčioje, ar ne, geriau mes organizuosime kažkokią tai gražią fotosesiją, bet kad netampytų tos mergaitės per septynis tiltus, ir, nes kam to reikia? Paaiškinimo nėra. Kam jie reikia nešioti ten, ar ne, tai geriau turėti kažkokį ramų laiką, gražiom fotografijom, ar ne, kažkokiam tokiam gražiam laiko praleidimui. Jeigu reikėtų jums parašyti sėkmingos vestuvių dienos receptą. Gražus rytas ir tikrai neankstyvas. Kad nuotaka iš vakaro gavusi kažkokios raminančios arbatos, nes jos visą laiką nemiega stabiliai prieš savo šventį ir tai natūralu, kad jos jaudinasi. Keliasi ją. Šukuoja ją, dažo, jie ruošia, puošia. Šalia jos yra geros ir gero linkinčios. Ar tai mamos, mama, draugės, sesės. Tarsi, kad ta diena būtų jai sukurta be jokio streso. Tikriausiai, kaip visiškai idealų variantą, įsivaizduoju, kad negali nusileisti žemyn, nežinau, iš laiptinės, iš savo namų, sėsti tikriausiai į savo automobilį ir greičiausiai net pati už vairo. Taip pas mus su geriausia drauge, mirkteliu jūs mamom, sakyt, nu, mes laukiam jūsų bažnyčiai ir jos vat, davažiuoja iki bažnyčios. Kažkaip tai turėtų būti vis dėlto su tokiu didžiuliu jauno žmogaus malonumu. Na ir tada, aišku, tada bažnyčia. Tada bažnyčia, nes kažko stipriau už dviejų žmonių priesaiką. Už dėl to gražų pamokslą, už nepaprastai gražiai skambančią ir gerą muziką. Svarbiau nieko būti negali. Svarbiau ir nieko. Gražiau, ir jautriau. Taip. Taip, o toliau jau vakaras arba jis yra, arba... Arba jau arba nėra. Nėra. Bet ir viską. Ar egzistuoja kažkokia va, dabar šiuo metu ypač populiari vakaro pramoga? Be abejo, dabar yra tikriausiai pats toksai populiariausias dalykas yra ledo šou. Kaip ir vieną dainą, ledo skulptorius padaro iš tikrųjų fantastišką, ar tai širdį, ar tai angelo sparną, ar tai kažką tai tokio. Jaunų inicialai vardų taip, gali taip, būti. Taip, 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 taip. Ir šnipščiant ferverkams, visa tai pateikiama. Negana to, kad pas ledo skulptorius yra toksai tikrai įspūdingas vyras, o dar jisai su visokiais tokiais pjūklais. Kardais jis ten su visu kuo daro šitą dalyką. Praėjo visas tas vajus, kaip sakau, ir šokių dešimtukų, ir dainų dešimtukų, ir chorų karų, ir, na, televizija be abejo, kad įdeda į galvas nepaprastai daug tos informacijos ir pateikia, kad be to jau šventės būti negali. Ferverkai, be abejo, jie mažesni, didesni, gražesni, bet jie būna. Labai dažnai sakau, kad mėlyjei kartais labai labai gaila sudeginti 500 litų arba 1000. Nu, nepaprastai gaila. Tuo tarpu kartais visai drąsiai pasakau, kad va šitoj vietoj galima ir 15 deginti. Tai bus toks įspūdis, kad iš tikrųjų labai labai. Be abejo, yra tradiciškai jaunavedžių valsas arba jaunavedžių šokis. Ir kuo toliau, tuo jaunavedžiai dabar vis susiranda mokytojus, susiranda trenerius, jie pasiruošia ne tik tradicinį valsą, bet būna, kad jie šoka ir čečias, ir džiaivas, ir tango, ir visą ką kitą. Iš tikrųjų, labai. Jie, bet būtent, jie atiduoda, tai šventė atiduoda savis, labai daug savęs. Ir visi žiūrovai, visi svečiai būna iš tikrųjų labai tokie nu, laimingi ir patenkinti, nes tai yra jiems skirta. Dėl jų ruoštasi buvo. Ir tas labai stipriai jaučiasi visada. Vestuvinis tortas, be abejo.
Kas dar? Taip, ir jis yra labai didelis, ir labai pošnus, jis yra labai baltas. Ir mes dažniausiai siūlom užsisakinį tortą žymiai didesnį, negu iš tikrųjų žmonės suvalgys, nes na, tai yra nepaprastai gražus vestuvinis elementas. Be abejo, juk jį sudėta viskas, kas jaunavedžių saldžiausia. Fainai, kada žmonės patys savęs įdeda, ne finansų, o būtent savo kažkokio tai ruošimosi šokių dainai dar kažkam, iš tikrųjų ta šventė būna tokia, na, su kitokia emocija visiškai. Iš tikrųjų tai daugiausia, sakyčiau, reiktų mokėti už gerą, teisingą emociją, jeigu ją galima sukurti. Aš manau, kad Kristina, jeigu dabar prisimintų savo pirmasias organizuotas vestuvės ir palygintų jas su paskutiniosiomis. Taip, tikriausiai už pirmas vestuvės atsimenu taip puikiai, nes tai buvo toksai lengvas iššūkis. Mamos verslo partneris, taip, mos, padaryk man vestuvės. Aišku, be problemų. Dar ir įvardinau sumą, kuri yra... Dabar aš tokios nesakau. Iš tikrųjų tai. Bet tada dariau, dirbau ir kažkokią dariau fantastiką iš lygioj vietoj. Prasibrauti Trakų pilį, kai tai buvo tikras tarybinių laikų muziejus, nusivežti ten tėvą Stanislavą amžinatilsį, plukdyti visus su jachtom, nu, gulbės jau netyčia pačios plaukėjo šalia, servetėlės dažytos vandeniniais dažais, kaspinėliais su kažkokiais irgi ten kažkur tai dažyta, sukta, daryta. Dalykai, kurių dabar net nesufantazuotum, kad reikėtų padaryti. O tada tą viską darai ir kaip ir savaime suprantama, kad tai būtų. Ir atsimenu po tų dviejų parų šventės, nes tada dirbom su sesė, gulim abi dvi, kojų rankų nieko nejaučiam. Ir skambutis iš to šventės, maždaug, norim ar kopūstų sriubos, ar kažkokios sriubos. Tada aš pirmą kartą supratau, kad pakeliu ragelį, sakau, gerai, tuoj. Padėjau tą telefoną ir galvoju, aš pati, iš kur aš tokį daiktą gausiu? Tai yra laikų, nu, daug metų atgal. Sriuba buvo nuvežta, viskas buvo padaryta. Na ir po šiai dienai pas mus klientui pasakyti ne, nėra. Nėra neįmanomo. Nėra neįmanomo dalyko. Jeigu jis to nori, čia ir dabar bus bet kas. Iš tikrųjų bus bet kas. Ar jūs visuomet dirbate dviese? Jeigu tik tai yra įmanoma, būna aišku, kad aš dirbu vienam Lietuvos gale, Aida kitam. Bet ir tada mes kažkokiu būdu, aš nežinau, staigiai susiskambinam, nes aš žinau, kad va dabar pas ją turėtų būti tas ir tas, jinai atitinkamai man parašo žinutę, ar pas tave gerai praėjo toks ir kitas momentas. Bet jeigu tik tai galime, mes laiką būnam kartu, nes išties tikriausiai kolegės ir draugės petį jausti visada šalia ir žinot, kad tam kampe, kur jinai yra, jau problemų ir klausimų iškilti neturėtų niekam, o jeigu jos iškils, tai bus čia ir dabar sutvarkyta viskas. Tai yra, nu, labai, labai, labai gerai. Labai, iš tikrųjų. Pats patogiausias dalykas tikriausiai ir pats geriausias, kad kažkiek tai metų atgal, kai atėjo ir paklausė, ar nereikia ir kad aš noriu dirbti, mes vat susėjom ir... Ir dabar net nelabai įsivaizduoju, iš tikrųjų, kaip galėtų būti šventė, nes yra vietos, kur be įdos aš net neįsivaizduoju, kaip jinai galėtų vykti viena arba kita vieta. Tinkamai kažkur, na, aišku, aš imuos iniciatyvos. Ne, tai čia yra, čia gali pavadinti tik tai Dievo dovana, kada tu sutinki žmogų, su kuriuo tu gali, tau darbas yra kaip, nu, iš tikrųjų, tai yra gyvenimo būdas, iš tiesų, tai yra gyvenimo būdas. Ir kai tavo bosas yra ir tavo draugas, gali ir išsiverkti, ir pašūkaliot netgi, jeigu labai jau to reikia, ar ne, ir susiriekauti gali, bet tai yra... Kai klausimų nekyla, kad važiuot prieš parą į šventę, nes reikia kažkokiam barke šviesas išstatyti, ir ar važiuosiu aš viena, ar važiuojam kartu, net tokių klausimų nekyla. Čia viskas aišku, kad kartu, nes tai yra mūsų kaip ir bendras reikalas. Ten būna pasiginčiam, ar ugnis, ar lazerį, ar pirotechniką, ar ten žvakių takas 3 kilometrų. Vis tik, ar bus 2 kilometrai, ar 3 kilometrai, bet niekaip negalim apsispręsti. Mes iš tikrųjų mes matom tą šventę, mes matom vienodai. Taip. Va tai yra, nes kitaip matyti nelabai gal ir galėtumėm dirbti, ar ne, nes, ta prasme,
jau besišnekant, nu, ir aš galvoju, dabar ne man pasakoju, taigi aš tai, taigi čia aš sugalvojau, taigi čia man taip atrodo. Nu. Bet dar yra gerai, kad mes abi dvi nebijom pasakyti, ko mes nežinom, mes labai labai daug nežinom. Mes su kiekviena diena pamatom, kiek mes dar vis daugiau nežinom. Bet už tai mes labai gerai žinom pas ką kryptis. Kas tą žino? Kas tą žino? Ir kas galėtų pagelbėti ir išspręsti šitą reikalą? Ar yra va, tokie patarimai, kuriuos galėtumėm išgirsti iš jūsų, tarkim, žmogui norinčiam susiorganizuoti pačiam savo šventę? Pirmoji eilė, iš ties reiktų susirašyti, kas yra svarbiausia. Ne ką aš noriu kviesti, o kas yra svarbiausia, ko aš labiausiai noriu iš šitos šventės. Ir be abejo, pasižiūrėti biudžetą, įvertinti jį realiai. Ta biudžeta, kokį jie turi, kokį valdo. Tikrai nesiūlau niekada skolintis pinigų arba bandyti skaičiuoti, kad man sudovanos vokeliais ir aš tada pasidengsiu kažką. Tai vis laiką bus įtampa, ar vis dėlto tikrai pasidengsiu visus savo tuos norus ir kaprizus, kuriuos aš čia paėmėjau ir užsisakiau. Dar vienas toks tai galbūt toks labai paprastas elementarus patarimas. Jeigu šventė vyksta kaimo turizmo sodyboje, tikrai nereikia tų didžiulių tortinių suknių. Tai yra taip nepatogu, kad vai, vai, vai. Jeigu yra norima daryti šventę vieno vakaro, reikia pasižiūrėti, kad tai būtų iš tikrųjų vieno vakaro ir kad visi svečiai turėtų galimybę grįžti namo patogiai. Jeigu kitaip, nebus paprasti pusryčiai, šventė pereis į antrą dieną. Na, vat, kaip ir tokie elementarūs dalykai, paprasti. Naudotis visom įmanomom akcijom. Tiek alkoholio, tiek visom kitom, nes iš tikrųjų labai daug galima turėti sutaupyti, nes tikrai jaunas žmogus pasigi nėra ten tų pinigų pridėta tiek, kad ten į kairę į dešinį ir viskas tas pundeliais. Ne, jokių būdų ne. Tai o šiaip tai vis tiek siūlytumėm pasikonsultuoti tie, kurie išmano šitą darbą. Be abejo. Ir paskutinės patarimas jaunavedžiam žiūrėti mūsų laidą, nes tik čia gali gauti tokius patarimus gerus. Oi, reklama. Iš tikrųjų, tai paimkite ir pasiūlykite savo visiems jaunavedžiam, kad laiks nuo laiko jums susiūstų klausimus ir mes vieną kartą per kažkiek tai laiko vis laiką mielai atvažiuosim ir tikrai atsakysim į visus norimus klausimus. Tikrai ne raštu, tikrai ne paštu. Taip, žodžiu. Bet žodžiu atsakysim tikrai mielai visiems.